Labą rytą. Šiandien keliausime nebe mašinam, o bullet train. Važiuojam. Rodau mūsų šeimos medį, kas kokio ūgio ir kas kokių vardų. Tai visiems labai labai įdomu. Yra labai nustebę dėl mūsų ūgio. Važiuojam. Yeah. Va, toks vidus, kaip lėktuve. Jokios vibracijos, tiesiog žiūri greitas. Cheers, už naujas patirtis. Jaučiu, galima kėdą atsilenkti. Na ką, kelionė baigės, experience'as labai fainas ir visiems rekomenduoju išbandyti.